Alfas Ivanauskas dovanoja jums naujausią savo knygą, kurtą kartu su dirbtiniu intelektu. Ir skiria ją visiems, kurie mėgsta lepinti bei būti lepinami. Griebkite ją jau čia ir būtinai pasidalinkite su draugais. vmgonline.lt. Greita, skanu, jokių pridėtinių riebalų. Gaminkite sveikiau su karšto oro gruzdintuvėmis Zylę. Bičiuliai, vasara, rugpjūtis ir norisi kažko kopūstiško, nes šviežių kopūstų jau yra prekybos centruose ir turguje. Tai reikia nenumaldomai kažkas skanaus iš tų kopūstų pagaminti. Pažiūrėkit, kokių ingredientų jums reikės. Bičiuliai, pagaminsim labai labai skanų kopūstų patiekalą, reikia šviežio kopūsto, tą kopūstą mes supjaustysim netrukus, bet pradžioj parodysiu, kaip pasigaminti labai skanų padažą. Reikės tikrai ingredientų, kuriuos kiekvienas turbūt turite savo namuose, tai yra svogūnas, svogūną supjaustau smulkiai. Taip, svogūnas, tada kelios skiltelės česnako, kopūstės ir česnakas, kaip ir svogūnas, nuostabiai bendradarbiauja visose patiekaluose, tai tikrai visą laiką stenkitės nepamiršti česnako ten, kur gaminate kažką tai su kopūstu. Pastarais metais labai populiarus žiedinis kopūstas įvairiausios jo formos kepsnio pavidalų vegetariškos, tai šiandien jums parodysiu vat iš gūžinio kopūsto, kaip galima tą labai skanų irgi išgauti efektą, nes vis tiek gūžinis kopūstas žymiai yra populiaresnis negu žiedinis. Ir vyšniniai pomidorai, tai vyšninius pomidorus pjaustau per pusę ir tada dar į kelias dalis. Nepamirškit naudoti gerą kokybišką peilį, kad būtų tvirta ir labai patogu laikyti rankeną. Čia labai panašiai lygiai taip pat kaip ir būtų dulkių siurblis ar batai. Jeigu jie yra nuostabus gražus batai, bet su jais neįmanoma vaikščioti arba jie spaudžia ir yra nekomfortiški, tai virtuvėje lygiai tą patį galima pasakyti apie peilį arba namų būties tvarkymo metu apie siurblį. Jeigu angliai yra nepatogus arba siurblis blogai vaikšto po, tai peilis lygiai taip pat turi labai dailiai vaikščioti po produktus, ant produktų ir ant jų supjaustimo lentos. Į keptuvę pilu extra virgin alyvuogių aliejaus ir bersiu pirmą svogūną, po to česnaką ir pabaigojau pomidorus. Nes noriu, kad česnakiškumas labiau jaustusi, tai vadinasi, stenkitės tada dėti ne kartu. Jeigu norite, kad nebūtų tiek daug česnako tokio intensyvumo, tai tada galite kepti kartu su svogūnais. Bet turėkite omeny, kad svogūnas taip neapkarsta kepant ir neturi tiek kartumo, jeigu jį perkepa truputį, o česnakas jau turi, nes yra žymiai toks, kaip sakoma, jautresnis. Taip, galime pasiruošti tada skardą su kopūstu. Pasirinkame skardą, kurioje kepsite. Į skardą aš pilu alyvuogių to paties aliejaus. Ir ant kitos keptuvės aš pasikepinsiu irgi kopūstą. Galima to dalyko nedaryti, bet mes visą laiką skaniau, kada kopūstas yra šiek tiek dar pakepintas. Taip, pjaustom maždaug truputį storiau negu piršto. Nes jeigu ploniau pjaustysi, tiesiog gali jum išslysti. Svogūnai jau lengvai pradėjo geltonuoti, tada dedu česnaką. Ir tada kitoje keptuvėje taip pat įpilam aliejus ir dedu visą taip kopūsto steiką ir apkepinu ant pakankamai aukštos temperatūros. Taip, tuo metu čia, kai jau apkepė svogūnai ir česnakai, beriu pomidorus.
kaip šviežių pomidorų, galite naudoti ir nebūtinai vyšnius pomidorus, tokius kokius turite, jau rūpiučio mėnesį tikrai visi, kas augina pomidorus, pats pomidorų derlius. Ir dar mums reikės dviejų čia ingredientų, tai yra pomidorų pastos, dar išraiškingumo, kas suteiktų pomidoriškumo ir gero kokybiško pomidorų padažo, kelių šaukštų. Tai žiūrim kopūstas, kaip ten kepa. Nu va, šiek tiek, kad apkeptų. Jeigu truputį išyro kopūstas, va čia apatinė jo dalis, tai va, su rankom, paprastu būdu, tiesiog sudėkite ir dėkite kepti tada kitą jau dalį. Blogo nepadarėt, normalu. Nešviežias kopūstas, taip. Taip, tada čia jau dedame pomidorų pastą, tokią gerą vieną šaukštą. Ir du šaukštus pomidorų padažo. Beje, šiaip pomidorų padažas ir kopūstai nuostabai dera, dar papildomai visą laiką man labai skanu užuosti šitam derinyje, pavyzdžiui, kalendras arba mėtas. Ir dabar išmaišom, bet kepinti čia papildomai nereikia, nes mes viską kepsime papildomai būtent orkaitėje. Galima tik taip dar gal įdėti juodųjų pipirų. Jeigu mėgstat, pavyzdžiui, rūkytą papriką, čia labai dar irgi tiktų. Taip. Pipirų, šiek tiek druskos. Ir išjungiam visą tą padažą. Daugiau nereikia jo jokiais būdais keitinti. Ir dabar atverčiam kapustą. Paskutiniai ingredientai į padažą dar raudonėliai ir mairūnai. Tai džiovinto raudonėlio ir mairūno. Galima barstyti ant viršaus, bet kad nesudegtų, aš barstau į vidų. Mairūnas ir raudonėlis suteiks tokio ypatingai raudonėlis picos poskonio, žinot. Raudonėlis puikiai dera su pomidorais. Tai čia vėlgi turėkite omeny, kad rinkitės tik kokybiškus prieskonius, tada jų reikės naudoti žymiai mažiau. Ir ne tik sutaupysite, bet ir jūsų patiekalai bus skanesni. Taip, šita pusė irgi jau apkepto kopūsto ir irgi išėmam. Tai kopūstai apkepti, šiek tiek juos pasūdysiu. Prieš dedant padažą dar uždėsime mano mėgstamus artišokus. Tie artišokai labai yra kokybiški, juos galite valgyti šiaip kaip užkandį prie įvairiausių gėrimų, bet lygiai taip pat galite paskaninti pizzą, salotas, arba kaip aš darau, tarkim, labai tinka su pomidorų salotomis, arba įvairiausius tokius įdomius patiekalus. Tai susmulkinkite šiek tiek smulkiau, nors jie pakankamai yra nedideli gabaliukai, bet dar kelis kartus pasmulkinam, dedame ant kopūsto. Šiais metais beje pradėjau pas auginti artišoką, tai laukiu derliaus. Taip, ir dedame mūsų paruošto taip padažo. Tolygiai paskirstama ant kopūstų kepsnių. Ai, čia kaip skanu, kas mėgsta balandėlius, labai panašus bus skonis, tik tai be jokios mėsos. Aišku, jeigu mėgstate mėsą, galite čia padėti ir kepinto faršo, arba vištienos, arba žuvis labai tinka, bet galite ir be nieko. Norėjosi tokį vegetarišką variantą pagaminti, o jau mėsišką visą laiką galite padaryti patys. Taip, ir mozzarella. Tai paimame kokybišką gerą mozzarella ir ant viršaus dedu. Viskas išsilydys po 20-25 minučių ir turėsime labai skanų kepsnį kopūstų. Taip. Papildomai čia, kaip ir sakiau, rūkytą papriką labai gerai tiktų paskaninti. Ir, pavyzdžiui, aš mėgstu su kopūstais derinti arba kuminą, jeigu norite tokio labiau rytietiško poskonio, o jeigu norite tokio labiau lietuviškesnio varianto, tai galite naudoti dar kminus šią dėtą. Irgi labai tinka. Nepagailėkit čia mozzarellos. Tai bus tikrai labai skanus. Sudėsiu visą. Orkaitę įkaitinkite iki 180 laipsnių ir, kaip ir sakiau, apie pusvalandį reikia viską skaniai iškepti.
O aš tuo metu jums parodysiu dar vieną greitą patiekalą. Taip, o tuo metu, kol kopūstai kepa, parodysiu jums patiekalą, kuriuo galite irgi pavaišinti svečius, kol jie lauks jūsų, pavyzdžio, kopūsto kepsnio. Tai yra labai paprasti, lengvi ingredientai, kuriuos rasite ir tik tai trys parduotuvėje. Tai buratą, galite buratą naudoti su trumais. Tada yra visų taip mėgstami taleriai, su bananais naudosiu. Ir uogos, tuo metu sezoninės, kokias turite. Aš naudosiu gervogės, savietės ir braškės, labai tinka ir žemogės, nors žemogės sezonas jau baigėsi, bet kas augina, tai vis laik turi visą vasarą jas. Tai taleriai yra dar skanus traškučiai, juos skanaujant net šiaip paprastai, bet labai labai skanu visą laik derinti su įvairiausiais paštetais. Turėkit omeny, nors jie kai kurie yra šaldesni, tai su vištienos, su ančių paštetų labai labai skaniai tinka, aišku, prie sūrio galite derinti, bet dabar noriu parodyti su buratą, suderinti ir skaniai pasigaminti. Šitie taleriai gaminami be riebalų, naudojami tikri bananai džiovinti, o ne kažkokie tai bananų milteliai. Taip, supjaustu braškę tokiais nedideliais gabaliukais, kad būtų patogu ant talerio valgyti, nes jeigu užtepsite didesniais, tai bus labai nepatogu užsitepti. Ir žiūrėkite, kad uogos būtų tokios saldžiarūštės, nebūtų labai rūkščios, nes tada bus netaip skanu. Galima jas šiek tiek arba smulkiai pjaustyti, kaip aš darau, arba galite tiesiog sutrinti su šaukštu arba šakute. Tada tokias uogas kaip šilaugės vertėtų supjaustyti arba per pusę, arba didesnės į keturias dalis. Taip, viskas, uogas supjausčiau, dabar paimkite buratą. Buratą dėkite į indą, kuriame norite patiekti būtent tą užtepėlę. Gerai tas indas, kad būtų šiek tiek platesnis ir su aukštesniais kraštais, tam, kad neišbėgtų. Ir šiek tiek tą buratą štai taip pakapokite, taip, kad taptų jinai kremiška, kad būtų patogu į ją mirkyti. Mano yra su trumais, bet jūs galite pasirinkti buratą ir be jų, jeigu nemėgstat, nes kai kurie žmonės nemėgsta trumų. Ir dabar sumaišau šitas tokias salotas ir dedu per dvi vietas, čia ir čia, štai taip, ir papuošime papildomai šiek tiek druskos, vos, nes ir prie uogų labai skanu, ir buratą pasūdytą, žymiai skanesnė negu nesūdytą. Ir mėtų lapelių aš naudoju, kadangi kuo mažesnis patiekalas, tuo mažesnius lapelius mėtų turite naudoti tam, kad būtų harmonija. Taip, viskas. Ir dabar paimame talerį, juos galite patiekti atskirame indelėje arba sudėti va štai šone, štai taip vieną pusę. Svarbu, kad jeigu taip dėsite, tai turėkite omeny, kad iškart reikia ir valgyti, todėl kad jie po truputį nebus jau tokie traškos, jeigu visą laik bus įdėti. O jeigu laukite svečių ir nežinote, jie ateina pas jūs po truputį, tai tada įdėkite šalia kažkur tai ir nedėkite į bendrą būtent indą. Ir parodysiu, kaip valgyti. Tai paimat buratos, tepate ant talerio, paimate uogų. Taip ant viršaus. Galite įdėti ant viršaus dar vieną talerį uždėti, galite nedėti čia kaip norit. Galime uždėti ir padaryti tokį kaip sumuštinuką. Lengva, paprasta, gaivu ir pagaminama tik per kelias minutės iš trijų ingredientų. O dabar laukime kopūsto. Ai, dar turiu papasakoti jums apie akinius. Bičiuliai, nepamirškite, kad vasara puikus metas pasikeisti savo veidą. Ne plastinėmis operacijomis, o tiesiog su žaviais, gražiais, įdomiais akiniais. Ką aš visą vasarą savo laidose ir darau. Tad optikos pasaulyje visą laiką rasite perliuką, kuris labai skaniai, labai gražiai nuguls jūsų nosės. Dabar tikrai laukime jau kopūsto kepsnio, netrukus nekantrauju jums jį parodyti. Bičiuliai, dabar ištraukiame kopūstą ir užtarkuojame ant viršaus kietojo džiugo sūrio.
Ir dar pašauname vos keliom minutėm. Galite grilio funkciją jungti arba karšto oro apiputimo, kad tas sūris išsilydytų. Ir ragausim. Ai, bičiuliai, pažiūrėkit. Štai, iškvėpė mūsų kopūstų kepsniai. Paskutinis štrichas tai yra čili dripsnio truputį ant viršaus. Vos, labai skanu, kai šiek tiek dilgčioja, bet ne per daug. Ir papuošiu labai savo mėgstamą žolę, ypatingai gražiai atrodančią, tai yra builių. Builių galite rasti ir pamiškėse, arba galite auginti ir namuose. Štai, viskas. Jeigu mėgstate vasariškus balandėlius, tai net nebejoju, kad šis patiekalas jums labai patiks. Beje, galite patiekti ir šalia bulvių košę, bet kadangi čia pakankamai daug to kopūsto, tai ir be bulvių košės labai skanu. Ragaukit, aš turiu vis tiek truputį palaukti, negaliu iškart ragauti, nes labai karšta. Ir nepamirškim, vėl pasimatysime vasaros laidose. Čiau. Kiekvienas turbūt turite savo namuose, tai yra svogūnas. Tai yra svogūnas, supjaustau braškę tokiais nedideliais. Viskas, jeigu mėgstate vasariškus